Bendradarbiavimas tarp Baltijos šalių išlieka svarbiu mūsų prioritetu, nes norint stiprinti regioninę gynybą, Baltijos šalims reikia koordinuoti savo veiksmus NATO, Europos Sąjungoje, bendraujant su Jungtinėmis Amerikos valstijomis. Todėl mes šiandien visi trys aptarėme svarbiausius regioninio saugumo klausimus, pagrindinės grėsmės. Ir aš manau, kad mūsų susitikimas tikrai buvo ir reikšmingas, ir reikalingas, ir rezultatai mūsų pasitarimų yra labai geri.